Labas rytas, mano brangus gerbėjai, ar čia, ne, labas vakaras, be 15.12, be 15.12 mes laukiam pasitinės 15 minučių, kad galėtumėm pradėti važiuoti kavytę kaičias, plaukai sušukuoti, sulaižyti, surebaluoti. Tai va, vakar man pakeitė, visgi važiuosiu vėl į Zeebrugge, tai va šitą išsikraunu, grįžtu į Vokietiją, pasikraunu į Zeebrugge. Išsimiegu, tada 4 valandą ryto startuoju ir važiuoju į Zeebrugge. Tada Zeebrugge išsikraunu, važiuoju į Belgiją, vėl kraunos reduktorių ir važiuoju į Rostoką. Ir tada tik labai tikiuosi, kad važiuosiu namo. Čia toks plans, bet čia vėl gali pasikeisti. Tai va, esam praktiškai nemeguoję iš tikrųjų. Kiek vat užmigdau, pamiegi valandžiukę, prasibundi vėl, nes savo miego zoną praėjau. Ir viskas yra man popieriai, karočia. Tai va. Nieko, stosim vis tiek kažkur darytis pauzę, tai pakrisim gal bent jau kokį pusvalandžių, kiek 5 minutam pakimarinti. Ir tiek žinių, nu o ką. Kas belieka, ne? Palaukit, įsijunkim šviesas, raudonų žibintų kvartalą. Hop, cak. Po, iškar geriau. Tik jau čia reikės įsijungti mėlyną spalvą, nes raudono labai migdo. Tai va, pasibaigs kavytė, darytis, tuo čia neužilgo ir ką, kaip ir sakiau, 15 minučių ir lėksim. Aš bėgu. Vietoj, be pauzės, po 7:01 būsim. Oi, kaip čia negerai gaunas, iš tikrųjų. Sunaudosiu dizetkę be reikalo, keliom minutėm. Paskui, ką čia man dizetkės reikia į Rostoką važiuojant. Nu, vienu žodžiu. Oi, kaip negerai gaunas. Ir reik man persistyti maršrutą, kad nepataikyčiau ant svarstyklių. Nes aš ten važiuoti nenoriu. Ką, jungiam diskoteką. Ir pajėkali. Viskas. 12 valandų. Galim važiuoti. Blim. Va, kaip atrodo, kai važiuoja negabaritai. Užsikiša keliai. Čia kažkur važiuoja, kur turbūt prie Malono į vėjo jėgainių parką. Arba čia važiuoja į fabriką. Bet įtariu, kad važiuoja į Vint parką važiuoja. Kad važiuojam į autohopą. Turiu pranešimą žmonikiai savo mylimai ir Egidukui. Egidukai, dėkai labai išsiemkas, padėjo davažiuoti iki autohofo. O žmonikiai, ką galiu pasakyti, nežinau, ar liks paragauti spaniškų siemočkų. Tai vat, tiek, labai atsiprašau, jeigu neparagausiu. Bet toks tas gyvenimas, ane? Tai va, viskas sustojau, ką čia prisipilti kūro. Čia aišku, pauzė daras. Eilinį kartą. Aš tokiu nekenčiu, ką čia. Aš esu ne kartą tiesiog nuvažiavęs. Kai pauzės pilnos neturėjau. Nes yra žmonės, kurie, pavyzdžiui, labai skuba, ne? O aš ne apie save, aš šiaip apskritai kalbu. Tai va, o kiti, vat, matai, jam reik, va, pasidaryti pauzę ir nusišvilpti ant visų kitų. Tai va, varau į tūliką, nes žiauriai vėl noriu, kur čia kavytė bėga lauk. Nu viskas, pasidarėm 15 minučių pauzelą, pasimėm kavelas ir važiuonam toliau. Turiu valandą 30, tai pavažiuosiu dar valandą 30 ir stosiu tada dar pusė valandas. Ir visu, ir tada damušiau, kas bus likę. Na ką, po 8:10 ir mes esam Belgijoje. Esu iš tikrųjų žiūrį nusikalęs, o man dar reikia išsikrauti.
grįžti Vokietiją dar pasikraut, aš matau, kad Karačiausias kai girtas, jo, tai pasikraut ir krisiu meguot, nes viskas, kad čia amen popierėje. Amen popieriukai, amen popierėliai, aš nežinau, kaip kiti dieną mėg, nes aš dieną, jeigu užmiegu, tai aš užmiegu valandai dviem maksimum ir viskas. Tada prasėt kova su malūnais ir karočiai vėjų. Tai va, tokie reikalai. Nieko, nieko, kaip nors prabijomsi. Na ką, sprendžiam su vadybininku reikaliukus. O reikaliukai yra tokie, kad. Aš turiu 2 valandas 19 vairavimo, 10 valandų iš 10 valandų. O iki vietos yra 2 valandas 17, čia jeigu viskas gerai, be jokio kamščio. Tai realiai turiu laiko tik tais į vidų įvažiuoti ir viso. Tai mėgin sureguliuoti, kad vakare krautis, tada vakare į Belgiją važiuoti. Va, taip kažkaip. Nes kitaip nesigauna. Nerėk čia man jaus, aš video įrašinėjau. Kas būna, kai važiuoji per kelias šalis ir nežinai kelių eismo taisyklių? O būna taip. Važiuojam Olandijai su belgu prieš akį. Va ten va, 2 belgai važiuoja. Viens ir kits. Va. Ir ne pirmą kartą pasibiu, nes Belgijai, kadangi yra 60, tai jisai ir važiuoja 60 atvažiavęs į Olandiją. Nebent Olandijai pakeitė iš 80-60, ką aš labai abejoju. Nu, kas nors mane pataisysi, jeigu aš klystu. Bet jo. Ir čia visą laiką man yra tada, kai aš labai skubu, nes yra čia man laiko, ir praktiškai nieko nebėra. Ir va. Labą dieną su vištiena. Bus kalakutiena. Tai va. Ne, rėkda, tu čia protą. Na, brangus draugai, žiūrovai, žiūrųjų spalvotojų ekranų. Perdirbsim ar ne? Perdirbsi mane, 3 minutės ir aš važinėjau į vidų. Man reikia važiuoti kažkaip, sustoti ir bus viskas. Bet per 3 minutės nežinau ar spėsiu, 3 minutės, hebra, 3 minutės. Ir čia 10 km yra, oi. Teks taip sustoti, numesti ir viskas. Ir mano kolega gaus vėl pakrauti, tai va. Aš aišku bendro laiko dar turiu, tai svairavimo laiko nebeturiu. O, man. Ką, 1 minutė? Viskas, darbai baigti. Kolega galės įvažiuoti, aš eisiu padėsiu grandinę sudėti ir viskas. Sio, aš niekur nebevažiuoju. Na ką, prasideda kruša, lietus kruša, velniai žino kas čia. Aš manau, kad video kaip ir baigsiu šiandienos, nes praeitą kartą Zebriugio krovus irgi su čiūdais. Ir dabar su čiūdais nėra paruošta, tai nebėra aš daugiau ką bei filmuoti. Esu žiauriai nusikalęs, žiauriai miego noriu. Ačiū visiems, kas žiūrėjot. Ir susitiksim sekančią mano video. Iki.